Erasmus Plus projektas DigiFast – Fast Tracking Digital Inclusion. Bendrai finansuoja Europos Sąjunga. 7 modulis – žinomiausios autorių teisių bylos. Atraskite paslaptis, kurios padės atskleisti jūsų potencialą besivystančioje skaitmeninėje erdvėje. Pirmoji mūsų byla nukelia mus į 1903 metus su svarbia byla Bleistein prieš Donaldson litografijos kampaniją, kuri pasiekė Jungtinių Amerikos valstijų aukščiausiąjį teismą. Byla susijusi su komercinio meno kūrinių autorių teisių apsauga ir turėjo reikšmingų pasekmių Jungtinių Amerikos valstijų autorių teisių įstatymo sričiai. Byla buvo susijusi su klausimu, ar tam tikri reklaminiai plakatai, sukurti Donaldson litografijos kompanijos, atitinka autorių teisių apsaugą. Aptariami plakatai buvo naudojami reklamuojant cirką. Juose buvo spalvingos cirko aktų ir atlikėjų iliustracijos. Aukščiausias teismas vienbalsiai nusprendė, kad plakatai iš tiesų atitinka autorių teisių apsaugą. Teismas motyvavo, kad nors plakatai buvo sukurti komerciniais tikslais ir neturėjo meninių nuopelnų, paprastai siejamų su vaizduojamuoju menu, jie vis tiek yra originalūs autoriniai kūriniai, kuriems reikia autorių teisių apsaugos. Bleistein prieš Donaldson litografijos kampaniją išplėtė autorių teisių pritaikymo sritį. Buvo įtvirtintas principas, kad autorių teisių apsauga priklauso ne nuo suvokto kūrinio meninės vertės, o nuo autoriaus originalumo ir kūrybiškumo. Ši byla suvaidina svarbų vaidmenį formuojant teisių įstatymų raidą Jungtinėse Amerikos valstijose, ypač kalbant apie komercinio meno ir reklaminės medžiagos apsaugą. Toliau aptarsime 2016 metais balandžio 5 dieną pasibaigusią bylą Bučelis prieš Mas Moka. Šveicarų menininkas Kristofas Bučelis ir Masačusetso šiuolaikinio meno muziejus kartu pradėjo vykdyti projektą susijusiu su demokratija. Bučelio vizija buvo, kad paroda turėjo pritaikyti lankytojams Jungtinių Amerikos valstijų karinių mokymų vaidmeninius žaidimus ir padėti įsijausti kitas tapatybės susijusios su kolektyviniu projektu vadinamu demokratija. Tačiau, kai projektas buvo įpusėjęs ir įvykdytas 40%, išlaidos jau buvo per didelis. Projektas buvo atšauktas, o instaliacijos paliktos muziejaus viduje. Muziejus nusprendė surengti naują parodą ir uždengti brezentu esančias instaliacijas. Menininkas Bučelis muziejų padavė į teismą už tai, kad panaudojo jo meno kūrinius. Po ilgo ginčo Mas Moka ir Bučelis sudarė taikos sutartį, kuria išsprendė ilgai trukusį ginčą dėl meno instaliacijos. Pagal šį susitarimą teismo byla ir visi susiję reikalavimai buvo nutraukti, o visos šalys atleistos nuo atsakomybės. Susitarime nenumatyta jokių mokėjimų iš muziejaus Bučeliui. Kita byla, kurią aptarsime, yra FAIS leidiniai ir kaimo gyvenvietės telefono ryšio paslaugos. Šioje byloje buvo nagrinėjamas ginčas dėl telefonų knygų autorių teisių. Autorių teisių įstatymas saugo originalius autorinius kūrinius, bet nesaugo faktų ir idėjų. Telefonų numeriai ir adresai yra faktai, todėl jie negali būti saugomi autorių teisėms. Kad kūrinys būtų saugomas, jame turi būti šiek tiek originalumo. Aukščiausias teismas nustatė, kad vien abėcėlinis vardų, adresų ir telefonų numerių sąrašas, kurį sukūrė kaimo gyvenviečių telefonų paslaugos, neturi originalumo būtino autorių teisių apsaugai. Nors atskiri faktai negali būti saugomi autorių teisėmis, faktų rinkinys gali būti saugomas tuo atveju, jei jis yra originaliai išdėstytas. Tačiau teismas nustatė, kad kaimo gyvenviečių telefonų paslaugų rinkinys nebuvo pakankamai originalus. Taigi, aukščiausiasis teismas priėmė FAIS leidiniam palankų sprendimą. Jis nusprendė, kad kaimo gyvenviečių telefonų paslaugų žinynai nėra saugomi autorių teisių, nes neatitinka originalumo reikalavimų. Bylos metu FAIS leidiniai teigia, kad galėjo naudoti kaimo gyvenviečių telefonų paslaugų žinynų informaciją be leidimo, nes informacija, vardai, adresai, telefono numeriai buvo faktinė, todėl jos negalima saugoti autorių teisėmis. Kita byla – Karijau prieš Princą. Tai žymus teisinis ginčas autorių teisių srityje, ypač dėl sąžiningo naudojimo doktrinos. 2000 metais fotografas Patrikas Karijau išleido knygą Taip rasta, kurioje pateikiami Jamaikos rastafarių portretai ir dokumentinės nuotraukos. 2008 metais garsus apropriacijos menininkas Richardas Princas eksponavo darbų seriją pavadinimu Kanalų zona, kurioje buvo koliažai su įtrauktomis Karijau nuotraukomis. Karijau padavė Princą į teismą,
dėl autorių teisių pažeidimo teigdamas, kad princo darbuose neteisėtai be leidimo buvo panaudotos jo nuotraukos. Tačiau princas teigia, kad Carew nuotraukų panaudojimas buvo sąžiningas naudojimas. Tai yra autorių teisių doktrina, pagal kurią tam tikromis aplinkybėmis leidžiama ribotai naudoti autorių teisėmis saugomą medžiagą, be autorių teisių turėto leidimo, pavyzdžiui, komentavimo, kritikos ar parodijos tikslais. Byla buvo nagrinėjama teisme ir 2011 metais Jungtinės Amerikos valstijos Niujorko pietinės apygardos apylinkės teismas priėmė Carew palankų sprendimą. Toliau aptarsime bylą Naruto prieš Slatterį. Tai žymus teisinis ginčas dėl beždžionės darytos nuotraukos nuosavybės. 2011 metais beždžionė Naruto padarė asmenukių seriją, naudodama laukinės gamtos fotografo Davido Slatterio fotoaparatą. Nuotraukos išgarsėjo ir paplito internete. 2015 metais žmonės už elgesį su gyvūnais teigia, kad Naruto kaip nuotraukos kūrėjui turėtų priklausyti autorių teisės. Jie tvirtino, kad Naruto valdė fotoaparatą ir jis turėtų būti pripažintas autoriumi pagal autorių teisių įstatymą. Davidas Slatteris teigia, kad jam kaip fotoaparato savininkui ir įrenginio panaudojimo sumanytojui turėtų priklausyti autorių teisės. Jis tvirtino, kad sudarė sąlygas būtinas nuotraukai padaryti, taip suteikdamas jam teisę į autorių teisės. Jungtinių Amerikos valstijų Kalifornijos šiaurinės apygardos teismas atmetė bylą, nusprendęs, kad gyvūnai neturi teisinės galios turėti autorių teisių pagal autorių teisių įstatymą. Prieš priimant galutinį sprendimą, žmonės už etišką elgesį su gyvūnais ir Slatteris pasiekė susitarimą, pagal kurį Slatteris sutiko paaukoti dalį bet kokių būsimų pajamų iš nuotraukos labdaros organizacijoms, skirtoms Naruto ir kitų koduotųjų makakų buveiniai apsaugoti. Ši byla paskatino platesnės diskusijas apie gyvūnų teisinės teises. Ji iškėlė klausimą, ar gyvūnai turi teisę ir kokios teisės jiems turi būti suteiktos, jei tokių yra. Ši byla taip pat gilinosi į kūrybiškumo ir autorystės prigimtį. Byla kėlė klausimą, kas yra autorystė ir ar gyvūno fotografavimas gali būti laikomas kūrybingų veiksmų, kuris nusipelno autorių teisių apsaugos. Apibendrinant, galima pasakyti, kad Naruto prieš Slatterį byla yra svarbi, nes išryškina dabartinio autorių teisių įstatymo apribojimus susijusius su nežmogaus autorystė ir sukėlė svarbias diskusijas apie gyvūnų teises ir pripažinimą teisinėme kontekste. Nesvarbu, ar tai būtų daugiau nei prieš šimtmetį sukurti cirko plakatai ar skaitmeninio amžiaus beždžionių asmenukės, autorių teisių įstatymas atlieka svarbų vaidmenį formuojant mūsų idėjų, kūrinių kūrimo, dalymosi ir apsaugos būdus. Kita byla vyko 2007 metais tarp Warner Bros. Entertainment ir RDR Books. Warner Bros. Ir J.K. Rowling pateikė ieškinį prieš RDR Books, kai šie planavo išleisti Hario Poterio enciklopediją pavadintą The Harry Potter Lexicon, naudodami informaciją ir tekstą iš Harry Poterio knygų serijos be oficialaus leidimo. Enciklopedija buvo pagrįsta populiaria interneto svetaine, kurią sukūrė Steven van der Ark ir kuri veikia kaip nuorodų vadovas bei fanų enciklopedija apie Hario Poterio pasaulį. Rowling ir Warner Bros. Teigia, kad The Harry Potter Lexicon pažeidžia jų autorių teisės, nes naudoja didelius kiekius tiesioginio teksto ir ištraukų iš originalių Hario Poterio knygų be leidimo. Jie taip pat tvirtino, kad knyga netitinka sąžiningo naudojimo doktrinos, nes ji perteikia didžiąją dalį originalių darbų turinio, o nesukuria kažką naujo ir kūrybingo. RDR Books gynėsi, kad jų knyga patenka į sąžiningo naudojimo kategoriją, nes ji yra referencinė priemonė skirta edukaciniams tikslams. Todėl ją galima laikyti teisėtų komentarų ir analizės šaltiniu. Teismo sprendimas. 2008 metais teismas nusprendė Warner Bros. Ir J.K. Rowling naudai, pripažindamas, kad The Harry Potter Lexicon pažeidžia autorių teises. Teismas nusprendė, kad knyga pažeidžia autorių teisės dėl šių priežasčių. Naudojamas didelis kiekis tiesioginio teksto ir citatų iš originalių Harry Potter knygų. Nors atsakovai teigia, kad knyga skirta edukaciniams tikslams, teismas atsižvelgia į tai, kad ją buvo planuojama parduoti ir gauti pelną. Taip pat teismas nustatė, kad knyga iš esmės atspindėjo Rowling kūrybą, o nepridėjo naujų interpretacijų ar analizės. Taigi teismas uždraudė The Harry Potter Lexicon leidybą tokia forma, kokia jau buvo planuojama ir nurodė, kad leidėjai turi nutraukti bet kokius su tuo susijusius veiksmus. Ši byla pabrėžė kelis svarbius dalykus autorių teisių srityje. Pirmasis – autorių teisių apsauga. Originalių kūrinių apsauga nuo netinkamo naudojimo ir komercializavimo be autorių sutikimo.
Taip pat sąžiningo naudojimo ribos. Nors sąžiningas naudojimas leidžia tam tikrą autorių teisių saugomos medžiagos naudojimą, šis atvejis parodė, kad tokie naudojimo atvejai turi būti tikrai transformaciniai ir kūrybingi, kad būtų laikomi teisėtais. Fanų kūrybos apribojimai. Byla taip pat atskleidė, kokios ribos taikomos fanų sukurtiem darbam, kai jie remiasi originalių kūrinių medžiaga. Kodėl svarbu domėtis žymiomis autorių teisių pažeidimų bylomis? Domėjimasis autorių teisių bylomis yra svarbus dėl kelių priežasčių, kurios padeda suprasti tiek teisinę sistemą, tiek kūrybos apsaugos principus ir praktikas. Štai keletas pagrindinių priežasčių, kodėl svarbu domėtis tokiamis bylomis. Autorių teisių principų supratimas. Bylose pateikiami konkretūs atvejai padeda geriau suprasti, kaip veikia autorių teisės, kokie yra jų principai ir ribos. Tai ypač svarbu kūrėjams, kurie nori apsaugoti savo darbą, ir vartotojams, kurie nori naudoti kitų kūrinius teisėtai. Taip pat suteikiamos žinios apie kūrybinių teisių gynimą. Žinojimas apie garsias bylas gali paskatinti kūrėjus imtis veiksmų, kad apgintų savo teisės ir suprastų, kokios teisinės priemonės yra prieinamos, jei jų teisės yra pažeistos. Autorių teisių bylos atskleidžia, kaip svarbu gerbti kitų kūrybinį darbą. Tai skatina etinį elgesį kūrybinėje industrijoje ir užtikrina, kad kūrėjai gautų teisingą atlygį už savo darbą. Tokios bylos padeda subalansuoti kūrėjų teisės ir vartotojų teisę naudoti kūrinius. Tai svarbu tiek teisinėje, tiek kultūrinėje srityje, nes skatina abipusę pagarbą ir supratimą. Patirkite mokymosi džiaugsmą ir pasinerkite į skaitmeninį pasaulį.